Balandis Lietuvoj. Saulė švito, dabar sninga. Ką tik grįžau iš Vilniaus. Rytas mane atvežė ir buvo saulėta, o dabar sninga. O čia su kuo Vytas man padėjo praeitą kartą. Jis su pjūklu paruošė šitas nulūžusias šakas, kad galėčiau statyti su jais. O dabar aš norėčiau greitai užkasti šitą, kad nebūtų rizika, kad sukristų akmenys čia po apčia, kur nukišau. Blemba, kaip smarkiai sninga. Nu, šitą užkišau, nors kad šonai nenulūžta. Kitaip, dabar turiu obuolių sėklos, kurios dygsta. Einu jiems rasti namų. Draugas Larsas iš Belgijos pakeliai pasiėmė man visokių iš tokių augalų. Tai aš kokių įdomybių turiu, kaip vieną tokį dog peanut ir to curry plant. Tai čia visi daugiamečiai, aš jas visur dabar kišu po žemę, ten kur galvoju jie tiktų. Aš džiaugiuosi visi augalai žemėje, čia toks daugiametis šičia ir, kad tik nieks nenumirt. Taip prisnigo, saulė vėl išlindo, tarsi pavasaris, pasodinau visus augaliukus. Dabar reikia freelancų. Tik vieną savaitę liko, kol nebeturėsiu freelanco. Nu ką, tokia rimtai šaltas rytas. Miegojau nuo 9 valandos iki 8. Prabudau vakaro. Bet dabar jau buvau pabėgioti keletą kilometrų, pameditavau, dienoraštį rašiau. Dabar pavalgysiu, bandysiu sušilti, kavos išgerti. Buvo aš pasislėpęs čia šiltnamyje su mano kava ir mano košė. Tai džiaugiuosi nors šitos vietos. Va, vėl telefonas pasikrovė. Ir saulė išlindo. Šiandien pradirbo mano paskutinę normalią pilną dieną freelanco. Tai dabar vyks toks tranzicijos periodas, kad padėsiu sekančiai developeriai ir turėsiu savo pilną laisvę vėl. Labas rytas. Dabar šildau vandenį. Ir šičia grįžęs dabar toks naujas iššūkis. Šitas brezantas, jis nebedengia mano šakas. Tai aš galvoju, ar būtų įmanoma kažkada padaryti kažkokią dangą, stogelį šitokį, kad turėčiau kur sumesti ir turėčiau išdžiūvusių šakų. Nes ypač pastaruoju metu daug lyja ir kitaip kai paruošiu pusryčius, čia turiu sėklų, aprikosų ir bananų, viską sublendinsiu ir sudėsiu su šitais. Va šiltnamyje. Čia aš pastebėjau, aš pabėgu, kai noriu šiltai būti nuo vėjo, ypač šiandien stiprus. Ir duoda daug dėmesio galėti stebėti, kas čia vyksta abiejose pusėse šiltnamyje. Šitoj pusėje aš padariau, užmečiau už pilną šakų, pūnančių rąstų, lapuočių medžių. Tai biškį nukrito po 2 metų. O šitoj pusėje tai atvežiau originaliai trąšų, vištų šūdus su žemė, kurį Godas atvežė iš Čiobiškio. O čia praeitą metą tokį pailginimą padariau, bet mažai kas augo ten, išskyrus garstyčiai. Tai dabar toks vienas iš smagesnių darbų yra pastebėti. Pas mane netiek daug žemėje, niekur kitur neauga šitie lašiniai, laškai. O dabar šičia užauga ir aš jas padauginsiu iš šitos vienos vietos daugiau kur aplink daržą, kad jie toliau galėtų klestėti ir klestėti. Tai va, visą šitą krūvą iškasiau ir kiekvienas šitas naujas pradės dar vieną ir dar toliau.
Nu, Rygodas iškišo man ranką ir davė žuvį. Ir dabar aš turiu šapalą. Nežinau, kaip jį išdarinėti, bet išbandysiu kažką. Užtruko laiko, bet dabar turiu visai išderintą žuvį kažkam laikui. Va, žaidžiu toliau su šitomis šakomis. Šitos turi daugiau šių rankinų, galima daugiau ką padaryti su jais. Tai irgi turiu kaltos, jeigu reikės, pažaisiu, patvirtinsiu. Va, įdomiai formuojasi, vis atgabenu naujas šakas, pažiūrėt, kaip atitiktų pagal formą. Štai nesu visai tikras, ko aš čia noriu, bet gaunasi tokia ilga vieta, kuriame, įsivaizduoju, galėsiu šakas įkišti, laikyti išdžiūvusias po apačią. Va, keista, kaip greitai gavosi. Ji tokia, įtariu, pakankamai stabili, turėtų atitikti, laikyti šakas, viską džiovinta. Tai iš vidaus yra vietų, kur vanduo gali praeiti, tai tik patobulinsiu nuo čia. O, va, netikėta saulėta diena, net šilta. Nu, kavinė Adara Musninkuose, tai nubėgau, tenai labai braunių norėjau. O toj vietoj dirbti eisiu į pirtį pas draugą. O kitaip ką žinau, ką daryti, norisi pasidžiaugti šitos šilumos. Va, žuvį iškepiau, valgo su duona. Oh my god, toks pirmas vėl saulėtas rytas. Turėtų 16 laipsnių šiandien būti. Ir draugas Vytas atvažiuos, kartu padirbėsim prie kažko. Kitaip vakar naktį žaidžiau, užkišau čia vieną skersinį. Tai galvoju, čia padarysiu savo tiltą viršuje. Ir gal daugiau prezentų čia padaryčiau, galėčiau visą šitą uždengti. Ir galvojau, būtų faina galėt, kad vanduo susikauptų į vieną vietą, nukristų nuo brezentų. Va, iškasiau pilną krienų iš Rygodo žemės. Ir va, supjaustysiu, pabandysiu krienus padaryti šio. Vot, įmaišiau dar česnako ar kopūsto. Aštroka. Va, prabangiai gyvenu. Jaučiuos, va, turiu krienų su grybais ir česnako ir svogūno. Ir čia turiu lęšių su kopūsto. O kitaip laukdamas, tai aš labai džiaugiuosi. Čia virš manęs įdėjau 2 ilgas šakas ir dabar galiu laipiot tarp abiejų medžių, kas labai smagu.
Va, virvę turiu, ruletę. Dabar jau su pagalba pagaliau bandysim ištempti tos eglės iš miško. O va, viena kaiminė atėjo ir pasakė, kad įmanoma dabar be įrangos gauti sulos. Tai va, aš pažeidžiau, įkišau šaką ir teka man. Dar ne per vėlą. Va, bakaliau šitam miške su kamera. Va, už manęs tie medžiai, kuriuos nukirto. Tai ten ir dar senas vienas medis yra. Tai iš čia dabar su pjūklu ir su virve. Ir turiu dar tokių snatch blocks, tai padės Rygodas man šitos bandyti su mašina kaip nors ištempti. O va, vėl tas pjūklas, kurį bandžiau naudoti nupjauti pirmatinius medžius. Tai pasirodo, kad grandinė buvo ne ta pusė uždėta. Aš tai vieną kartą prieš tai naudojau, tai neturiu patirties iš to, tai mokinuosi. Va, kitaip, šitą visą rastą, kokius 99 arba 10 metrų ilgio, tai dabar pradžiai galvoju prieš pjaudamas ją, galbūt išeitų visą ištįsti ir tik nubrauksiu kur 7 metrai, kad žinočiau. Dabar galvoju, gatvė eina tą pusę, o čia pievo galas. Kaip šitą ištįsti iš miško. Nestovėti prie virvės. Aišku. Prie virvės nestovėkite. Nestovėsim. Traukit. Sakė nestovėt prie jo. Dar toliau. Ai, kad medžiai nenukristo. Net tau virvė gali duoti labai didelį jėgą į kojas. Ai, supratau. Nu jo, juda. Pirma eglė. Va, straight from the assembly line. Oho. Tuoj atsibus. Tuoj, stok! Gerai. O, vos trečias medis. Jau bando judėti. O. Ir gimsta. O. Jo. Važiuoja, gerai. Reikėjo Mariau biškį toliau gale, arčiau galą užkabinti, mažiau žemę drožti. Jo. Dabar dar kaip plūgas. Trečias bandymas. Biškai patraukiam kur virvę. Važiuoja. Vietoje greiderio, kelių lygiai. O čia padėjo man padaryti vietą šildyti dalykus.
O čia kas įvyko čia. Čia padarėm, kad bus galima kepti tiesiai ant šito. Tai tie kazanai tilps į šitą ar keptuvės. Tai labai džiaugiuosi. Tik pirmą reikės užmūryti. Nu, pirmą reikės išvalyti. Čia susikaupė pilna šitokių šūdų. Čia iš karto po apačią. Neturiu idėjos nuo ko. Va, saulė leidžiasi. Pasidariau savo sėdėjimo vietą virš virtuvės. Ir turiu čia duoną su sviesta ir medum. Labai norisi saldumynų pastarojo metu vakarais. Vidinis karas. Va, aš čia miške vėl. Blemba, aš pastebėjau, kad vieną šitą medį nebuvo nukirtę. Tai dabar čia su kirvio nukaposiu, nugenėsiu šitas, kad lengviau būtų ištįsti. Vakar buvo vienas nepilnai apgenėtas, tai kaip šluota labai sunkiai tįsėsi. Va, aš dabar šiltnamyje, nebesaulėta, nors šilta. Ir šiandien noriu pasėti šparagos ir gavau tokį daugiamečio brokolio. Tai čia maišau kompostą su perlito ir... pamiršau, kaip šitas vadinasi. Ir tada naudosiu tas padarys kvadratas vėl ir kišu tenai. Va, kol šlapinasi žemę, aš nusprendžiau šitą užmūryti, o dabar bandysiu jį kaitinti. Ir čia buvo skylė atsidarus tarp vamzdžių, tai užmečiau. Va, dega, noriu pažiūrėti, ar šitas įšils. O kas įdomu, kad aš išvaliau ir daug mažiau dabar dūmų. Liuks, čia kaip dega ir palyginus su garais. Čia vos kas išeina. Tai tikrai dvigubas deginimas. Tai va, kaip ir išdžiuvo visas šitas. Oho, dar koks jis šiltas. O šičia pasodinau visą daugiamečio brokolio. O dabar galvoju, norėčiau porų pasodinti, pasėti. Tai va, labai džiaugiuosi. Šitas jau daug šilumos laiko. Ir ką tik pasėjau porų. Čia aš uždengiu, kad mažiau drėgnumų pamestų. Ir čia tokią salsolą pasėjau. Tai jau užtenka gal šiandien. Šiandien jau vėsoka, palyginus nuo vakar ir užvakar. Ir debesuota, tai puikus oras persodinti vaismedžius. Tai vakar ir šį ryt aš rytais nubėgau į tokią apleistą sodybą ir vietoj yra slyvų, kurių auga visur. Tai čia persodinau vieną, o su Rygodo mes pas kitus kaimynus nuvažiavom, kurie turi geltonų vyšnių. Tai čia viena geltona vyšnia ir ten kita. O vakar ryte kitoj apleistoj sodyboj pripyliau visą kuprinę pilną šitokių laukinių svogūnų. Tai jų yra visur čia. Ir kaip čia, ir ten yra, ir arčiau šitų medžių. Ir dar net gavau iš kito kaimyno auksinę serbentą, kur praeitame nulenkėm. Tai jau per 2 dienas labai daug čia padaugėjo. Ir ten toliau dar vieną slyvą nuo šio ryto. Tai faina.
O tai daug iš šitų vietų reikės dar užmesti komposto ir kai atsiras užmulčiuoti čipsais arba šiaudais. Tai trūksta čia geros žemės, reikia iš laukan visą atgabenti arba su metais bandyti jį sukurti. Vakar šitos šparagų sėklos palikau šiltam vandenį, o šiandien jau pasėjau kokį 20 šitų kvadratų ir dar liko 15 sėklų, tai antrą raundą darau ir kitą tą užpildysiu. Tai atrodo, kad verkiu, bet iš tikrųjų vakar šaką man davė į akį. Tai taip sunku buvo miegoti. Einu pildyti mano butelius. Ir čia praėjau ir nieko savo, netikėjau, kad vėl šitiek prisipildys. Nes buvau grįžęs link vakaro ir pastebėjau, kad kaip ir nelašė. Tai galvojau, kad čia nieko nelašė, o matyti tebe lašė. Aš atvežiau komposto iš geresnios vietos ir dabar visur apeinu, kur pasisodinau kažką ir užmetu geros žemės, kad paįvairinti bakteriją ir grybus, kad stambiau augtų. Kaip ten matosi, aplink visus naujus medelius užmečiau komposto. O šitą slyvą aš iškasiau, nes buvo už namo, tai jie bus uždengta, kai stogą turėsiu, tai čia nauja gyvenvietė bus. O kitaip 2 geltonos vyšnes, čia ir čia. O ten dar toliau palei kelią yra šitokių slyvų, tai bus galima skiepyti viską, kas yra prūnus šeimoj. Tai abrikosus, vyšnes, bet kas prūnus. Tinginių vakarienę darau. Kopūstai su vandeniu ar prieskoniais. Tas kopūstas su alyvų aliejum, pipiro, česnako, acto ir druska. Šiandien jau savaitę pabuvau, turi lyt, šlapdriba būti net. Tai visą šitokią dieną šalta šlapia. Aš jau 3 rytą išėjau su kastuvu iškasti, šiandien grįžau su kokiais 7 slyvom, 5, kurias dar pasodinau mano žemėje. Tai per kelias dienas labai daug vaismedžių gavau. O dabar šitas oras idealus jiems, nes palis, sušlaps, atsibus ir kad tik prigys. O mano paskutinis darbelis prieš iškeliausiu į Musninkus. Turiu šituos 2 įrankius ir eisiu toliau pažievinti eglės. Va, jau pradėjau truputį, kai praleidau autobusą, šiandien grįžau ir šitą padariau. Bet buvo sunku be kirvio galėtų nulaužyti šitos lengvai. Tai vat lengviau bus. Tai čia pamažu su to įrankio nuvalau, prišoku prie naujos vietos ir toliau varau. Va kiek liko, va kiek jau padariau. Jau turiu lėkti, bet šitiek padariau. Dabar turiu eiti į Musninkus. O tolumoj bėga virvyčių hebra. Ai, va meškutė. Ne, tai čia daug šunų. Oho, čia kokios dramos vyksta. Ateik čia, šuniukai! Gražuolė! Oi, gražuolė. Ateina. Nu gerai, sudėjau. Už manęs vyksta dabar lietuviškas turf battle tarp šunų vienoj pusėje ir Nijolė šunys kitoj pusėje. Nepraeina gatvę, bet loja viena kita. Čia galėtų būti lietuviško kaimų serija. Kaimas life.